BetSafe – lažybos. Buvau netipinis vaikas, pradėjau ne nuo kiemo. Mano tėtis futbolo treneris, tai būdamas 4 metų jisai nusivedė mane į pirmą treniruotę. Ir aš užsikabinau, taip sakant, man labai patiko ir nuo to laiko aš pradėjau žaisti ir treniruotis lankyti ir kieme žaisti to pačiu. Pykščių buvo labai daug, daugiausiai iš komandos ir jaunimo komandose, todėl galbūt aš 14 metų ir išvažiavau į Šiaulius, nes tiesiog būdu tapo per sunku galbūt dirbti su tėčiu. Sunkiausia tai gal buvo palikti namus, bet tas didelis noras patekti į akademiją, į kur daugiau yra treniruočių, jisai viską nubloškė ir tiesiog aš treniruotėse, kurios būdavo 2 kartus per dieną, aš pamiršdavau juose, kad aš kažkur tai esu išvykęs ir tiesiog aš manau, kad meilė futbolui man padėjo pamiršti apie draugus Vilniuje, apie viską, kas buvo namie. Taip ir pradėjau, atrodo, kad žaist futbolą visą laiką su ta mintim, netgi nuo mažų dienų nieko, jokiam kitam vaidmenį savęs tiesiog neįsivaizdavau. Aš vis laik sakydavau, kad aš nieko kito nemoku. Todėl futbolas man visą laiką atrodė kaip darbas, kaip pomėgis, paskui kaip darbas automatiškai. Su Šiauliais nesusiklostė paskutinis sezonas, Šiauliai iškrito iš A lygos ir reikėjo kažko ieškoti. Buvau pradžioje Atlante Klaipėdos, bet ten nelikau ir tiesiog nesakysiu, kad tai buvo kaip paskutinis mano variantas, bet kaip dabar suprantu, jis buvo pats geriausias. Tiesiog Valdas Urbonas tada pasikvietė mane. Ir taip aš atsidūriau, nepasilikęs Atlante, nusprendžiau pabandyti save Trakuose ir taip ir likau. Valdas Urbonas labai prisidėjo prie mano adaptacijos Trakų klube, nes būtent jisai patikėjo manim. Jisai mane integravo į tą komandą, į tą žaidimą jų. Naujas žaidimo stilius man tai buvo visiškai skirtingas nei Šiaulių. Ir aš manau, kad didžioji dalis tai yra jo nuopelnas būtent. Tobulumai nėra ribų ir man iki gero žaidimo, net ne iki tobulo, iki gero žaidimo dar labai daug ir stengiuosi save analizuoti, treneris padeda ir aš manau, tai padeda judėti priekį. Neatitikau aš galbūt jaunimo rinktinio standarto. Galbūt jaunimo rinktinės treneriai futbolą kitaip mato ir jiems reikia kitos stiliaus žaidėjų. Ir tiesiog jie renkasi, kas jiems yra geriausia. Liūdna, aišku, liūdna, kai nebelieka Europos varžybų, bet tas liūdesys greitai praeina, nes artėja A lygos čempionatas ir tiesiog liūdėt nėra kada. Ir pagal rezultatus aš manau, kad mes nepatekom į kažkokią tai po europinę duobę. Aš jo laukiau, aš labai tikėjausi ir galbūt nenustebino, bet džiaugsmo mažiau nuo to nebuvo tikrai. Kai išgirdau, kad esu iškastis ir treneris paskambino ir pasakė, kad didžiuojasi manimi ir aš paklausiau dėl ko ir jisai pasakė, kad ką tik pamatė, kad esu iškastas į rinktinį ir pasakė, kad čia yra mūsų pergalė ir aš apsidžiaugiau labai. Aš manau, galbūt žaidimas gynyboje, tai galbūt to galėčiau padėti. Ar tikėt debiutuot na čia arba su Škotais arba su Slovėnais? Be abejo, norėčiau, tai būtų nedidelė svajonė išsipildymas.